tikrai kartais norisi pasakyti žmogui, kuris įsivaizduoja, kad jisai geriau sukurs, ne, vienokį ar kitokį dizainą, kad na, pas dantistą tu juk nenaini ir nepasakai jam, kad dabar man geriau čia kitą dantį pagrėžti negu tą. Man atrodo, kad įkvėpimas pirmiausia ir gimsta iš šablono ir stengimosi eiti visiškai priešingą pusę. Identifikuoji tą šabloną, jeigu toks, nu, ir yra kažkoks, jau tu asocijuoji, ne, kažkokį turinį su kažkokiais konkrečiais vaizdiniais ir šablonais, ir tada galvoji, kaip padaryti priešingai. Čia iš tos serijos, kai viskas galima, ko tu nori, tai kažkaip be knygos turinio tai nieko nenori, nes visų pirma reikia knygos turinio. Ir ne dizaineris rašo knygą, o autorius. Labiausiai užknisantis momentas yra, kai tu įsigilini, paskaitai, sukuri kažkokią koncepciją, padarai eskizų ir leidykla atmeta. Kartais tokia labai lengva ranka gali pasakyti, ne, mums reikia iš naujo, gali naujų eskizų padaryti. Tai nėra kažkoks bulvių skutimas ar plytų klojimas, ir jeigu tau pasako, ai, nu čia žinai, gerai tu tas bulves nuskutai, bet gal ne iki galo teisingai, reikia perskusti iš naujo visą, tarkim, puodą. Ir, nu, ir tau atrodo, nuo nulio turi tiesiog viską pradėti. Kad paimtų knygą į rankas, tai turi labai didelę reikšmę, manau, knygos viršelis. Tai manau, kad o kad nusipirktų knygą, tai manau, yra dar papildomi dalykai. Tai, nu, kaip dizainerė aš sakyčiau, kad knygos dizainas yra, nu, turbūt, nu, tikrai 50%, tai tikrai sakyčiau, kad yra. Leidyklos projektas buvo Dinos trilogija, kur aš gavau užsakymą tiesiog padaryti viršelį Dinos knygai, viena iš knygų, nes leidykla norėjo perleisti. Ir užduotis skambėjo taip, kad ateity dar leisim dar dvi tos autorės knygas, kurios susijusios, čia tokia kaip ir trilogija bus, galbūt verta pagalvoti kaip apie seriją, bet čia dar buvo labai neaiškus planai. Ir aš atsimenu, iš karto pagalvojau kaip apie seriją ir pasiūliau iš karto visoms trims koncepciją, visoms trims viršelius, nes kitaip aš negalėjau, neimdama tų dviejų sekančių knygų, negalėjau išreikšti, koks sumanimas yra. Ir leidyklai taip patiko tas pasiūlymas, kad jinai nusprendė tris iš karto leisti. Ir kūriniai yra stiprus, ir viršeliai yra faini, ir nugarėlės yra fainos, kai pasidedi į lentyną, ir tai labai džiaugiuosi. Turinio atžvilgiu tai buvo tokia knyga, kur, nu, aš galbūt nelabai savęs siejau, bet man labai patiko laikotarpis, apie kurį buvo kalbama, arba pati tema ir nuotraukos, kurios buvo naudotos tai knygai. Tai buvo hedonistės užrašai. Umbrasaitės knyga ir nu, reikėjo hedonistinę tokią labai knygą padaryti, tai man atrodo visai pavyko.